atvažiuojam medžioti pas draugus ir čia kelyje buvo medis, tai viskas prasidėjo nuo to, kad reikėjo tą medį nukirsti, nu tai va, dabar galėsim važiuoti toliau. Nu tai va, šiandien turim pulsaro komandą ir medžioklės komandą ir kartu važiuojam medžioti. Šiandien kartu su mūsų žurnalo vyriausiojo redaktorė Linda Dombrovska važiuojam medžioti šernus, saugoti ūkininkų laukus, todėl kad šiais metais labai yra šilta ir viskas auga greičiau nei įprasta. Nu tai ir šernai jau eina į laukus, reikia važiuoti ir saugoti. Padedam vietiniam medžiotojų būreliui kovoti su afrikiniu kiaulių maru ir kontroliuoti šernų populiaciją. Nu ir aišku, kartu pažiūrėsim, gal kažkokią selekcinį stirniną pamatysim. Nu tai stirniną pamatysim, nu tai galbūt ir nežinau, negalima sakyti, pavyks, nepavyks, tai žiūrėsim, kaip vakaras eis. Nu tai va. Nu tai va, medžioklėje niekada nebūna taip, kad viskas eina kaip eina, viskas yra gerai. Visada yra kažkokie nuotykiai. Nu tai ateidavau į medžioklės bokštelį ir negaliu duris atidaryti. Čia, žinote, yra klasikinis toks. Yra raktų, bet yra toks. Ir paskutinis medžiotojas, kas išėjo iš bokštelio, uždarė duris iš antros pusės, iš vidaus, toks pasukimas, toks medžio gabalėlis, irgi pasuko ir duris buvo uždarytas. Dabar turėjau improvizuoti, kad patekti į bokštelį. Tai parodysiu jums. Nu, galbūt nelabai gražiais, aš atidariau. Nu, tai va, taip dabar atrodo langelis. Turėjau atidaryti su peilė, kad galėtų šitą pasukti ir paskui iš vidaus atidaryti duris. Nu, va taip, dabar galiu įeiti į bokštelį ir paruoštis medžioklį. Atsiprašau medžiotojams, bet turbūt šitą galės pataisyti. Atėjo vakaras, per dieną nieko nemačiau, kol buvo šviesu. Paskui su termika pamačiau, kad išėjo elnis, bet buvo labai labai tamsu. Nu tai aš negalėjau suprasti, ar tai patelė, ar kas. O paskui paėmėjau Infrared E3 Max kamerą, termokamerą, ir pradėjau stebėti ir greitai jau supratau, kad tai yra jaunas elnio patinas. Nu, visiškai toks, gali sakyti, selekcinis. Nu, visiškai selekcinis. Tai pirmieji rageliai jam auga, bet nu ten tokie maži pumpuriukai, nieko ten nėra. Su termiku galėjau pamatyti, kad tai jaunas patinukas atėjo iki man, iki bokštelio. Ten truputį papozavo man ir nuvyko paskui toliau. Per visą vakarą toje vietoje aš mačiau bent kažkokius 7 elnius. Ar galbūt ir daugiau, ar galbūt ir mažiau. Nes ten buvo aplink rapsų laukas ir tai elniai ten vaikščiojo aplink ir atgal ir pirmin. Ir negalėjau aš suprasti, kiek teisingai, koks yra teisingas jo skaičius. Bet nu mačiau. Mačiau irgi ir patinus su dideliais ragais, ir patelės su jaunikliais mačiau. Bet vienas iš įdomiausių visos medžioklės pastebėjimų buvo stirninas. Vot čia jis dabar atsigaus. Tai buvo vienas iš įdomiausių ir ilgiausių mano kontaktų su gyvūna per šitą medžioklį. Todėl, kad jis atėjo iki bokštelio, kokiu 7 metrų atstatumį atsigulo ir ten liko iki pat ryto. Ir aš jau laukiau, kada jis manęs pastebės, nes labai arti buvo. Nu tai va, dabar šviesa pasirodė, jis pasibūdo ir pamatė, kad kažkas nėra labai gerai.
Ir dar jis galvojo, dar jis žiūrėjo aplink ir negalėjo suprasti, ką daryti, bet paskui jau supras, kad nu, nėra saugu čia gulėti, tai parti bokštelio, aš ten judu kažkur, bandau jį nufotografuoti, sufilmuoti ir jis suprato, kad nebus gerai, reikia kažkaip iš čia eiti ir dar nežino, ką daryti. Dar nežino, ar bėgti, ar loti, ar ką. Bet, nu, ramiai išeidavo, nes toks stambus patinas, nu, va, nenorėjo parodyti, kad jam kažką yra baisu, nu, tai galbūt kažkoks jauniklis ten stebė jį iš krūmų, tai jis negali parodyti toks kvailas ir baisu, ir kad jam yra baisu. Nu, tai jis ramiai nuėjo ir paskui dingo kažkur žolėse. Labai buvo faina. Nu tai va, pirmas rytis praėjo. Antras, galima sakyti. Rytis praėjo, mačiau kokius 6-7 elnius. Stirninas atėjo iki bokštelio ir miegojo tenai. Bet nu toks gražus, nenorėjo tokio medžioti. Ir viskas, dar karvis mačiau. Norėjau šernų sulaukti, bet nebuvo. Nu tai viskas dabar. Reikia eiti atgal į medžiotojų namelį, pailsėti truputį. Ir paskui galės dar eiti į medžiotį. Nu tai va. Tiek kol kas. Niekas nesumedžiota. Bet tai nereiškia, kad kitą kartą nebus sėkmės. Nu tai va. Trečias medžioklės vakaras, kol kas dar nieko nesumedžiojam, todėl kad ir tikslas yra sumedžiuoti tam tikrą stirniną ir šernus. Ir aš mačiau šiaurėti labai gražį stirniną, 5-6 metų amžius, ir nemedžioju ją. Todėl šiandien mes dar važiuojam medžioti, tikiuosi, kad su pulsara mes galėsim pasiekti gerus rezultatus. Nu tai žiūrėsim, kaip mums diena, ką diena mums padovanos. Nu tai va. Įdomu buvo, čia vat mangutas atėjo, galėjo pažiūrėti. Paskui pasirodė jaunas vienas ožiukas su mažiais tokiais rakeliais. Norėjo jau sumedžiuoti jį ir laukiau, kad jis ateis arčiau. Bet kada jis pradėjo artintis prie manęs, tai pasirodė gražus vienas toks stirninas ir išvijo tą jauniklį į mišką ir viskas. Daugiau jau aš jį nemačiau. Bet ir šitą gražolį nenorėjo medžiuoti, nes jaunas ir perspektyvus. Medžioklės pabaigoje man pavyko sumedžioti selekcinį stirniną ir mano kolega irgi sumedžiojo selekcinį. Tai va, medžioklė buvo sėkminga. Pavyko mums sumedžioti per 4 dienas 2 ožiukus. Nu, žinote, medžioklė kaip medžioklė. Vieną dieną oras keičiasi, kitą dieną kažkas kitas keičiasi. Nežinai, į kokią vietą važiuoti. Tai visur dabar žolė nupjauta. Ir sunku yra sulaukti, sunku yra surasti stirniną. Nu, bet mes radom 2 selekcinius stirninus. Labai gražus jauniklis sumedžiojom. Teisingus. Ir dabar važiuojam namo 4 dienas. Tokie atostogai. Medžiotojai atostogai. Nu tai va, medžioklį valiu.